Gyveno kartą šuo, ukrainiečių liaudies pasakos motyvais. В одном селе gyveno kartą šuo. Всю жизнь, visą gyvenimą ištikimai tarnavo, bet paskui paseno. Ir uoslė nebe ta, ir akys ne tos, ir kojos kaip nesavos. Bet šeimininkai buvo žmonės geri ir pakantūs. Dieve, padėk. Tai šo padėk. Tai po medžiu su maniai palaipės. Aš šitą paukštuką gaudžiau. Aha. Tai aš čia vaikštinėjau. Vaikai išmėjo.
Помнишь, как помни, как меня сегодня выкидывай. Это счета. Эй, ты Дарбастокс. А я все. Вообще не сагивай, матриноси, неха скаула не нумета. Bet juk ką šitą? Taip, toks pat kaip ir aš. Ir pradėjo gyventi šuo kaip anksčiau, netgi geriau. Laikui bėgant pasimiršo šunybės, viskas pasimiršo. Jei ką užsuk, nesivaržyk.